Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius, nu ir kaip matot, vienas ir vienintelis, nereikalaujantis pristatymo, karo istorikas Valdas Rakutis, šiandien nusiteikęs itin kovingai, ir mes turim tokį, sakym taip, neįlinę dieną, kai keliom temam pakalbėsim su Valdu, bet vis tiek, pradžioj matyt turim apie šitą smutą Rusijoje pasišnekėti, ar galbūt jau dabar praėjus keliom parom kitaip ją vadinsim, žodžiu, nežinau, bet kokiu atveju Valdas irgi matyt, ieškodamas papalčio žiedo, stebėjo, kas vyksta viena akim už sienos, žodžiu, Rusijoje ir visas šis Prigožino žygis į Maskvą ir tai, kaip jis baigėsi ir visi tie pareiškimai iki to. Nu, labai įdomu. Ir po to galų gale Lukašenkos skrydis, ten, žodžiu, ir jo medijavimas. Tai Valdai, nuo ko čia mes turim pradėti? Nuo kažkokio istorinių paralelių, ar tiesiog yra aišku, kaip du kartu, kad Rusijoje vyksta mafijinis karas? Ne, tai mafijinis karas, jisai gal kažkuria prasme priartina prie realių, bet neatsako į pagrindinius klausimus. Tai kas yra smuta Rusijoje? Čia ne pirmą kartą tokie dalykai vyko ir tai yra valstybės, kuri neturi demokratinių pagrindų, nu, kaip ir reali politikos išaiška. Tai nėra naujas daiktas, nes jeigu demokratiniai valstybėje vyksta kas kiek metų rinkimai, nusivylę rinkėjai gali ten už ką nors kitą pabalsuot, tai kada valstybė nėra demokratiška, kokia tai bebūtų, ar Kinija, ar Rusija, ar bet kuri kita labai didelė imperija, tai vis tiek anksčiau ir vėliau įvyksta kažkokia tai vidinė sumaištis, nes pilietinės visuomenės nėra. Tokiu būdu kažkoks karo vadas pasiekęs kokių tai ten ryškesnių laimėjimų arba sugebėjęs įtikinti, kad jisai tenai galbūt laimėtų, jeigu jam kažkas kažką tai padarytų, jisai tampa tam tikra prasme tų žmonių siekių reiškėjų. Na ir tada jau ta visuomenė sprendžia, ar palaikyti tokį, reiškiasi, maištininką ar ne. Na, yra netgi specialus žodis dar 16-17 amžiaus sandoros, yra vadinasi vor, tai yra vagis. Ne, nu, vagis, reiškia, tai vagis vagiantis teisėtą valdžią. Tai šitas žodis vor, jis yra labai tiksliai tinkamas va dabar kaip tik Prigožinai. Ir jisai atsiranda iš jo galios per didelės. Nes kada nėra demokratinės santvarkos, nėra procedūrų, tai kiekvienas, kuris yra nors kiek galingas arba pretenduojantis į panašią valdžią, jisai tampa pretendentu į sostą. Ir taip ir yra, nu tai kas yra Wagner grupė, tai yra pasaulinė organizacija, kuri realizuoja ne tik Rusijos valią, bet taip pat ir tarnauja įvairiem režimams saugodami jų apsaugą, kurie niekada nesigilina ir nekelia pavojus jo politiniai valdžiai. Nu čia apie Malį, jeigu mes kalbėsim apie kitas teritorijas, na, natūraliai, kad tai yra pinigų ir tų pinigų nemažai nusėda to paties Prigožino kišenėje arba kažkokiuose jų valdomose finansų surinkimo kažkokiuose punktuose. Ir tokiu būdu atsiranda tokia atskira valstybė valstybėje, jeigu taip galima pasakyti. Ir jinai yra tuo efektyvi, kad jinai klauso vieno vado. Ir jos, kaip ir bet kurios privačios organizacijos pagrindinis tikslas yra pelnas, bet jie yra visiškai lojalūs, jie nesigilina, jiems nerūpi skrupulai kažkokios vertybės, ten nieko jiems tas neįdomu. Ir režimui labai parankus toks įrankis, kur pasinti ten niekariauja, netgi gali va surinkti iš kalėjimų kažkokius tai nusikaltelius, vadinkim jos gladiatoriais ar vergais, ne, kaip jeigu taip antikiniam. Ir tokia kariuomenė gali daug daryti. Tai čia, vat, sakykime, Romos Respublikos saulėlydžio laikotarpio įvykiai, kada atsirado tokios keistos kariuomenės, kurios tarnauja ne valstybė, ne jos idėjai, bet konkrečiam vadui kažkokiam. Taip, ir ta kariuomenė, jinai toloje liko, jinai gauna reikalingą aprūpinimą ir pinigus, jinai viskas ten vyksta, bet kada nustoja kažką tai daryti, tada jie, nu, ieško būdų, kaip išsireikalauti jiems skirtą atlyginimą ar ką nors tokio, ir jinai tada elgtis ir tada tampa jau valstybės didžiulių rūpešių, kaip jos sustabdyti. Ir savo Facebook'e aš rašiau apie Marijos, reiškiasi, karius, kurie ten tapo paskui nevaldomai. Tai mus ir sudomino, jis būtent pakalbint dar ir šitą temą. Jo, bet ten ne vienintelis atvejis, ten tokių ir daugiau, ir iš viso Romai tada atsirado tradicija, kad taip ir yra, nes tada tie kariai tarnauja tam konkrečiam karvedžiui, ir paskui jie jau vėlesniais laikais, pirmam amžiui po Kristaus antram, jie sodindavo tos imperatorius į valdžią. Tai čia tas pas principas, reiškia, tik tiek, kad ten, nes kada neliko demokratinės santvarkos Romai, nu, tai kaip tos diktatorius galiu pakeisti, ar imperatorius, reiškia, ar uzurpatorius kai kuriais atvejais. Nu, tai tada kariai, vat, iškyla sėkmingas karvedys, jo patikė, jis atžygiuoja ir nieks nesipriešina ten per daug. Čia kaip ir tų valdovų vidaus reikalas tampa, ir kuris laimi, tas valdo.
Svarbu tik tai, kad duotų duonos ir žaidimų. Tai va čia panašiai elgiasi Rusijos visuomenė, kuri na, visiškai parodė tokį abujumą. Nemačiau, kad ten, pavyzdžiui, Maskvos gyventojai pultų ginti Putiną, tenai kas nors. Nu, tai iš vis iš to, ką matėm Rostove, tai ten vos nebuvo sutiktas su pasi... Nu, su džiaugsmu, išlydėtas tai su ovacijom ir kai jau įvažiavo grįžo, žodžiu, ten milicija ar kaip ten tiksliai dabar vadinasi Rusijoje ir tenais Rosgvardijos daliniai, tai juos sutiko su rėkdami gėdą tenai, žodžiu, ten ir kitus rimtesnius dalykus. Tai, bet, nu, visuomenė Rusijoje nėra pagrindinis, matyt, žaidėjas. Bet kaip Rusijos tas valdantysis elitas nenumantė anksčiau, kad šitas įrankis gali, nu, kirsti atgal? Tai kad nėra jokio elito. Mes net turim įsivaizduoti, kad neegzistuoja toks daiktas, nes visiška vertikalė visus oponentus, reiškiasi, Putinas nugali ir to elito kaip tokio nėra. Jie iš esmės yra jo pasiekėjai arba jo rėmėjai, ten tie pagrindiniai žmonės. Nu, tik tai tie, kad jie tarpus irgi kojo dėl įtakų. Bet tai, nu, man toks sovietų karininkas, Rusijos karininkas, jisai taip save. Sako, visam pasaulį valdovus renka, reiškia, rinkimų metu tauta, sako, o Rusijoje kariuomenė. Tai čia ir yra, reiškia, kariuomenė, va tokiu būdu išsako savo požiūrį ir matyt Prigožino, gal vieną iš priežasčių, dėl ko jis nežygoja į Maskvą, jis nesulaukia to palaikymo. Jisai supranta, kad net jeigu jam pavyktų trumpam laikui žimti Maskvą, tai dar nieko nereikštų, nes Putinas galėtų sėdėti ant Peterburgė ar kažkokiam ten bunkerį. Ir vis tiek laikui bėgant juos ten įveiktų, reiškia, o jie būtų paukoti kaip pavinėliai ir viskas būtų gerai. Tai jisai pamatęs, kad nėra to palaikymo, jisai pradeda ieškoti išeičių ir čia matyt randamas kažkoks tai abipusės tenkinantis laikinas sprendimas su ta Baltarusija. Galbūt yra dar kažkokių tai planų ir tolimesnių, kad galbūt jo persikėlimas, reiškia, į tą Baltarusiją gal kažkiek leistų čia labiau paterorizuoti NATO, jeigu reikėtų. Nu, kitaip sakant, surado energingam vyrui veikimo barą. Bet, Valda, yra ir kita teorija, kad realiai jisai šituo savo demaršu, pavadinkim taip, bet kokiu atveju parodė Putino silpnumą, nes visgi buvo ir delsimas, ir nebuvo konkrečių veiksmų susitvarkant, o po to galų gale, nu, jis ir išsakė tokių dalykų, kuriuos, nu, Putinui suvirškint, matyt, buvo nelengva. Ar nėra taip, kad nu, realiai jisai turėtų baigti pagal tas paniatkę savo žodžiu gyvenimą jau dabar, žodžiu, su tokiu kortų sumaišymu? Ir ar čia nereiškia, kad tie vasalai buvę Putino dabar jau kažkaip tai ne tik kovoja tarp savęs, bet ir renkasi galbūt naują patroną? Ir Putinas, sakykim, taip šeštadienį 9 valandą išlindęs netrodė kaip užtikrintas valdovas, minėjo labai keistus įvykius, nesėkmingus Rusijai, žodžiu, 17 metus, žodžiu, ir ten ir, nu, nebuvo tos kontrolės tokio savim pasitikinčio, viską kontroliuojančio asmens įvaizdis sušlubavo. Už tai, kad jis toks ir nėra. Nes čia gal mum labai praverstų ir aukso ordos, reiškia, istorija, iš kurios, aš manau, tiek Sovietų sąjungoje, tik dabartinė Rusija ima savo šaknis, kada pas juos, reiškia, nebūdavo paveldimo tvarkos. Ir kada ten koks nors chanas arba mirdavo, arba pralaimėjimą kažkokį patirdavo, pradėdavo birėti. Visi pradėdavo kovoti dėl valdžios. Visi vieni prieš kitus. Tai čia labai panaši situacija. Jeigu Putinas nelaimi karo, o akivaizdžiai nelaimi, čia dar kažkokia tai vyksta kontrpuolimas, o čia dar tiems, reiškia, kurie tarsi čia na, frontavykai, reiškia, tokie žmonės, kurie tiesiogiai kovoja, jie skundžiasi, kad jiem tie už, kaip sakyt, už nugario žiūrkės, jiem neduoda resursų, jie tik vienintelį darbą turi, duoti resursų. Ne, bet čia tie frontavykai dar yra ir zekai tuo pačiu, tai toks, nu... A, ir Rusijai čia nemažu. Neįdomu jiem. Jie netrukdo, reiškia, nes jų iš tikrųjų ta valdžio kyla iš galios ir jėgos, ir iš drąsos didžią dalim. Ir dėl ko jam ploja Rostovas, kad drąsus vyras? Išdryso šitaip surizikuoti, o Rusijoje drąsa, narsa ir galia yra labai labai gerbiami dalykai. Ir žinant šitos principus, čia tas jo elgesys yra kaip ir logiškas. Na, pavyzdys, Dmitrijus pirmasis arba net Dmitrijus antrasis, ne, tas apsišaukelis Dmitrijus, kuris žygiuodavo ten irgi iš tų pietinių teritorijų, tarp kitko iš labai panašios vietos, žygiuodavo su kazokų parama, reiškia, į Maskvą ir kartais ir užimdavo, ten antrasis neužėmė, tik tai tą... užėmė tik tai ten, na, tokią stovyklą netoli Maskvos, tai jie sulaukdavo visą laiką palaikymą ir ten atskiri miestai atkeldavo vartus, kiti prisijungdavo,
Nes šitas, reiškia, čia irgi dar yra vienas efektas, kad nelaisvoji visuomeniai, kiekvienas maištas sudaro sąlygas žmonėm, kurie neturi jokių šansų prasimušti, padaryti, na, svaiginančias karjeras. Ta prasme, yra laisvės troškulys didžiulis ir jisai išsiveržia tokia keista forma per tokią nevaržomą siautėjimą. O būtent tas chaosas sudaro sąlygas tiem žmonėm pasireikšti. Čia mums yra sunku suprasti, nes mes vis tiek įpratę kažkiek tai per tos rinkimus ten mes išsakom. Nuleisti garo. Nuleisti garo, mes išsakom, mes nepatenkinti čia visą kitą, bet mes iš tikrųjų turim galimybę savo gyvenimus kažkiek pakeisti per rinkimus. O jeigu pas jos nėra rinkimai fikcija visiška, tai vienintelis būdas realiai yra tokia smūta. Tai vat smūtos yra jėga, kad tiesiog ta tokia laisvės troškimas, tie žmonės irgi turi laisvės troškimą, tik į tokį, jis tiesiog įsiveržia. Ir matyt, Prigožinas tikėjosi, kad panašiai čia ir atsitiks, bet taip neatsitiko. Na ir jisai tada linkęs buvo susitarti, galbūt ten dėl kažkokių tai tarpinių sprendimų. Bet aš manau, tai yra labai laikinas sprendimas ir padėtis toliau blogės Rusijai. Vienokia ar kitokia prasme. Ar kokie tie scenarijai, vat, istoriškai žiūrint, kas dažniausiai nutinka tokiais atvejais? Nu, tai dabar yra tas susitarimas. Aiškiai, jeigu tą susitarimą Maskva laikysis, o mažai šansų, kad laikysis, nes jeigu leido tokiam Prigožinui, tai atsiras tokių ir daugiau. Nu, ne visi turi ten privačias kariuomenės, bet yra tokių, kurie daro įtakas. Na, tarkim, dabar bandytų nuversti Šoigų ir Gerasimą, tai labai tikėtina, kad dalis kariuomenės joms liktų ištikimi. Nu, kaip pavyzdys, aiškiai. Ir taip atsiranda daugiau veikiančių šalių. Ir tas chaosas gali aukti. Realiai tai yra ir lyderių dvikova. Tai jeigu, aš labai manau, kad bandys Putinas nužudyti Prigožiną visokiais būdais, jeigu jisai tą pabandys, tas trapus susitarimas sužlugs ir tai sudarys sąlygas Prigožinui, jeigu jis liks gyvas, aišku, su savo kampanija, prie kurios gali dar kas nors prisidėti, reiškia, tada jau kariauti prieš Putiną asmeniškai ir tada jau tikrai bus valstybės perversmas. Su Batka dviese. Aš aišku, čia jokauju. Batka čia yra labiausiai neaiškus reikalas. Nu, reikia žiūrėti, kad tiesiog Rusijai šitas vidaus karas buvo labai nepalankus ir jie nusprendė geriau kažką aukoti, netgi dalį savo autoriteto Putino, kad, na, išvengti to pilietinio karo, nes jie supranta, kad pilietinis karas Rusija tiesiog sugriaus. Nes jis taip labai yra silpna. Ir tokių norinčių jos žemę suvalgyti yra pilna, ta patikinė, jie jokį vaizdžiai suprantama, kad jeigu kiltų tokia smūta, tokia jau iki galo smūta, nu, tai aišku, kad jie Sibirą paimtų. Tai čia visiems aišku. Tai priglaustų. Sibiras nėra toks, reiškia, nors didelis žemėlapį labai yra, bet realiai tai yra keletas konkrečių taškų, kurios reikia užimti, arba linijų geriausiu atveju. Ir tokiu būdu, nu, tai tikrai Rusija praranda visus tolimuosius rytus, tai tik garantuotai reiškia. Tai tada jiems nelabai kam ir pasiskūsi, o kas čia tokio. Reiškia, Kinija ten atras dokumentų, kad Kinijai kada nors priklausė tas dalykas, čia nesunku. Ir viskas, reiškia, tai jie šito išvengia, laikinai sustabdo, bet kada, reiškia, diktatoriui yra mestas toks iššūkis, jisai dabar turi tiesiog pademonstruoti, kad jis yra vyriausias vadas. Tai aš manau, kad maždaug toks scenarius ir tikėtinas. Aišku, jeigu Prigožino nužudys, tai tada sakys, nu va, caras išsprendė problemą. Tai čia būtų jiems laukiamas rezultatas, bet jeigu jam nepavyktų, bandymas būtų, bet nepavyktų, tai Prigožinas įgauna tada žmogaus ginančio savo gyvybę įvaizdį ir remiantis tų kovinių filmų tipų, jisai jo kova įgauna teisėtumų pagrindą. Nes jie apgavo, davė žodį, reiškia, jis tarsi nieko nepažeidė. Ne? Va čia, nu, taip... tik tai žodžiu... planavo, žodžiu, užimti Kremlių, nukalė, žodžiu, ne vieną brangiai kainuojantį helikopterį ir lėktuvą. Smulkmena, kolega, čia smulkmena. Nes vyrai kartais, kai susimuša Rusijai, nu tai papuola, vienas kitas gauna kažką. Skiedros. Jo, čia dar viskas normos ribose. Čia tą visuomenę reikia pamatyti iš arti, supras, kaip jinai kitaip reaguoja į įvykius, negu mes tą darytume. Tai yra vat, tokia totoriškai, gal totoriai netiktų, mongoliškos imperijos, vat, tokie poelgiai. Ir vat, jeigu mes pasimtume iš savo istorijos, kaip Vytautas dalyvauja totorių vidaus kovose ten su Tochtamišu, tai čia labai panašus įvykiai. Tik tai aišku, kad šiais laikais, nu, tai keista, kaip šiais laikais gali būti tokie dalykai, kada yra tarptautinė bendruomenė, egzistuoja, nu, visai kita aplinka. Bet principai yra diktatūrinės sistemos iš esmės panašus. Tai kokį laiko tarpą mes maždaug turim, kol šitas reikalas vienai par kitai pajudės? Nu ir šiaip, žiūrint geopolitiškai tą Rusijos situaciją tokia, nu trapoka yra, nes tos pergalės, kurių tikėjosi, nu ne viena nėra realiai pasiekta ir realiai situacija pablogėjus yra,
fronto linijose. Kiek mes čia turim to laiko, esame stebint Rusiją, kad įvyktų į vieną ar į kitą pusę kažkoks... Ar, ir galbūt ne taip paklausiu, kitaip. Ar Putinas turi kažkokį šansą gražinti tą Rusiją į tą tokį kažkokią, nu, nežinau, tarkim, 14 ten metų žodžiu padėti ar ten panašiai, kad kai jinai būtų, nu, taip jau tvirčiau jo kumštyje? Manau, kad ne. Jisai yra kaip ta žaidėjas, kuris vis didina statymus. Ir didina ir dabar jau yra pasiekęs galą, jis daugiau jau užstatyti neturi ką. Nu jau kalba, kad yra užminuoti 4 iš 6 reaktoriai Zaporižės elektriniai, esmė, ir varpai skambinami yra, kad reikėtų žiūrėti, tai nu, jis dar turi keletą kortų, tokių jau jo, desperatiškų. Bet šitie dalykai galioja Ukrainai, galioja vakarų Europai, bet negalioja jo vidiniams priešininkams, jiems vienodai. Jiems visiškai vienodai. Jie tiesiog rūpinasi savo valdžia ir ten gali tu ką nori. Jų ten pačių neišnaikinsi, kadangi decentralizuota struktūra, tai to labiau dar neaišku, kiek simpatikų kur turi. Ir dar tie simpatikai gali aukti. Juk šiaip ar taip Prigožinas iš tos situacijos išėjo laimėtų. Tai be jokios abejonės. Nu, kai kas sako, kad ir pralaimėtų, nes liktais Vagnerio kaip tokio ne visai ir lieka. Nu, klausimas kaip yra, nes tos karinės formuotės, net jeigu jos yra formaliai panaikinamos, jos niekur nedingsta. Jos integruojamos į Rusijos kariuomenės tą struktūrą kažkokią. Nu jo, bet jeigu integruoja, tai tada ta struktūra darosi labiau pasiduodanti Vagnerio reklamai negu kas nors kitas. Tai reikia suprast, nes Vagnerio grupės vidinė tapatybė yra daug stipresnė negu Rusijos kariuomenės, kuri, reiškia, prarado pilietinės savybės ir mes matom iš jos kariavimo rezultatų, kad ten matyti visus mąstančius išmetė, o reiškia, tie žmonės, nu, tie paklusnus, tai ta paklusni kariuomenė neefektyvi. Retai, kada jų tarpė iškyla kažkokie ryškesni vadai arba kokie nors tenai net idėja kažkokia gali suformuoti. Čia kaip Rusijoje per tą, reiškia, po 17 metų tą karą, kada tie baltieji generolai vadinamieji, ten ar Kolčiakas, ar Denikinas, pakankamai protingi žmonės, nu, bet jie nesugebėjo net sukurti politinių programų kažkokių tai Rusijai. Nu, ta prasme, Warlordai. Vat toks labai geras filmas, šitas žaidimas kažkada, Warlordai buvo. Ne? Nu, tai yra karo vadai, vertinys lietuviškas, bet jis reiškia tokia nesaugia sistema, kada karinė jėga tiesiog asociuojasi su politinė įtaka, reiškia, ir viskas. Ir ten nuo to, ką jinai valdo, kokius resursus, kokias linijas, kokias priklauso jos viešpatavimo gale. Bet tai nėra valstybė. Tai yra toksai, na, iš esmės, liga įsimetusi, nu, kažkoks vėžys, reiškia, kuris valstybėje atsiranda ir tada, kol tenai ir kada baigėsi šitas Warlordų karas, kada neapsikentė žmonės, pradeda tikėti kažkokiais dvasiniais lyderiais arba kažkokiom ideologijom, kurios iš esmės išveda valstybę iš chaoso. Tai čia, vat, jeigu paimsim 1612 metus, tai yra Mino Požarskio sukilimas, kuriam realiai vadovauja Sačiatikių bažnyčios galva Romanovas, kuris, reiškia, jau ten suformavo kokius tai tikslus aukštesnius ir tada tie žmonės ten kažką tai padarė. Arba gali būti ir kitokia situacija, taip kaip Kinijoje, kur viršų paėmė, reiškia, pradžioj tas Gomindamas, tai yra, ta, nu, vadino pas mus nacionalistais, aš nežinau, čia tas geras pavadinimas, bet čia kaiši žmonės ir komunistai, ir laimi komunistai. Nes komunistai pasiūlo kažkokią tai ideologiją, kuri leidžia pabaigti tos karus ir tai visuomenį pasiūlo kažkokį tai priimtiną variantą. Tai bet čia, jeigu klausėt apie laiką, tai yra keletas metų. Gali užsitęs dar ilgiau tokie dalykai, nes jeigu nei viena pusė nepaima viršaus. Va čia Kinijos istorija labai yra palanki už tai, kad jinai turi tą ilgesnį istorijos perspektyvą ir ten jie visą laiką turi tą imperijos klestėjimo laikotarpį, kuris priveda prie maišto kažkokio, kažkokių neaiškių vietą pas Egipte yra. Egipto irgi tos karalystės yra atskirtos ten kelių šimtų metų chaoso laikotarpiu, apie kuriuos ten mažai kas kalba, bet yra, reiškiasi, ten jūros tautos kokios valdo, ar dar ten kas nors, reiškia, tai tas chaosas ateina va tokiose centralizuotose valstybėse kaip normali reakcija į ilgai trukusį stabilų valdymą. Nu, bet turint omeny, kad dabar viskas šiek tiek pagreitėja yra, tai matyt, mes nu, apie šimtmečius net negalim kalbėti, galbūt tai išsispręstų metų, tas metai ar kitų žodžių. Perspektyvoje. Aišku, jeigu būtų idėja, bet idėjos ir Rusija. Ar yra tai va, Rusijos istorijoje? Va čia yra silpnoji dalis, kad net ir vakarų pasaulis nesuvegė, jau dabar šitas
Ir Stovičius jau kalba, bet čia tarp kitko mano idėja, kur aš jam tą pasakiau, kai buvo čia Vilniuje. Pasufleravot. Jo, sakau, čia reikia iš tikrųjų galvoti apie tai, kokią tai Rusijai pasiūlyti normalią perspektyvą. Idėjinę. Tai jisgi siūlo Rus-Ukrainą. Tas minau, jie surinkties tašką. Gali būti. Gali būti toks, ogi kažkada ne Maskva buvo, Kijevas centre, gali būti kažkoks toksai daiktas, kodėl ne. Tai variantų yra, bet esmė tokia, kad jie turi būti gerai apgalvoti ir jie turi atitikti vidinę kažkokią tai tradiciją, kažkokį pasakojimą. Nes jeigu neturi kito varianto, tai jie be variantų tiesiog savisauga kariauja už tą grupę, kuri duoda daugiausiai saugumo ir galimybę prisidėti prie kažkokių tai pinigų tenai gavimo. Ir viskas. Tai čia toks laikinas tvarinys būna. Bet jisai vis tiek jo vietoje atsiranda kažkokia ideologija, kažkoks pasakojimas, kažkokia vizija. Tai aš manau, kad tą viziją pats laikas kur. Tai gerai, Valdai. Čia tada vieną tokį paskutinį klausimų. Visgi turim reikalą ne su 17 amžiu ir ne su Egipto laikais. Šita valstybė valdoma šitos mafijinės struktūros turi, kaip sakoma, brandolinį arsenalą. Ir dėl to jos stabilumas yra, matyt, ne tik tai jų pačių klausimas, bet ir tų pačių Kinijos žodžių ir vakarų, visi tų idėjų, matyt, bando sugeneruoti. Ar įmanomas čia kažkoks išsikišimas iš šono, žodžiu, į šitą procesą? Nu, amerikiečiai iš tikrųjų... Nu, pavyzdžiui, amerikiečiai, aš suprantu, bet ir tie patys Kinai, žodžiu, ar jie negalėtų įsikišti, nes nu, jiegi dabar yra esminiai donorai. Kas liečia, nu, vakarų rinka prarasta, o jie tenais visi ištiesi jiems kažkokią ranką, galbūt netiesiogiai, bet ir tiesiogiai. Nu, kiniečiai vargu ar tą galėtų padaryti, aš nežinau, nes tam reikia ruoštis, tai aš žinau, nežinau dėl kiniečiai, bet apie amerikiečius galiu pasakyti, kad jie labai dažnai yra analizavę, kas būtų, jeigu Rusijoje prasidėtų kažkoks chaosas. Kolapsas, jo? Jo, ir kad ten kažkokios karinės grupuotės perimtų brandulinės ten kažkokias saugyklas, tai tie variantai yra, ir čia kai buvo prie Voronežo, reiškiasi, jau judėjo ta kolona ir ten buvo nurodyta, kad viena iš tokių, reiškiasi, bazijų patenka vos nei Prigožino apžvalgos lauką, tai teoriškai amerikiečiai šituo atveju jau galėtų įsikišti, nes jie tam kaip ir ruošiasi. Tai bet čia yra teorija. O praktiškai, reiškiasi, kad tą padaryti, tai yra labai didelė rizika, nes tada gali, kaip sakyti, atiduoti argumentą tam pačiam Putinui komandą kažką tai daryti, o desperacija jam ranka nesudrebėtų, mano supratimu. Nors daug kas sako, kad jis labai pergyvena dėl savo gyvybės, aš manau, kad tai nėra tokia labai jam pačiam vertinga, kaip atrodo. Nu, bet jis turi dar ir savo atžalų ir visą kitą, kurios, matyt, ne paskutinį vaidmenį jam vaidina. Nežinau, aš manau, kad jisai desperacijoje tikrai gali bet ką padaryti, bet čia, jeigu taip taptų vidaus karo kažkokiu tai objektu, nu, tai iškiltų tas pavojus. O kas sakė, kad brandulinis ginklas niekada neišaus? Taigi nei vienas garantijų nedavė. Čia mūsų yra iliuzija, kad mes sugebėsim kažkokiu būdu šimtmečius išvengti. Aš manau, kad brandulinis ginklas gali būti panaudotas va tokio chaoso metu. Ir tiek toks ten ir strateginis, ir nestrateginis, visaip čia gali būti. Tuo labiau ten kokios elektrinės gali. Tai ta prasme, chaosas yra chaosas. Ir ten tada karui naudojama iš esmės viskas, kas yra po ranka. Tai aš šitoj vietoj nebūčiau didelis optimistas ir akivaizdžiai pavojus yra didelis. Nu gerai, Valdai, tai taip dramatiškai baigiam šitą mūsų blitz epizodą. Jis daug labai neįkvėpė, žodžiu, džiaugsmo. Bet kokiu atveju, tai dėkui Valdui už skirtą laiką, dėkui visiems, kurie žiūrėjot. Kaip jau esu minėjęs, Liepos mėnesis nenumaldomai artėja, tai kurie dar esat kontribi, pereikit į Patreon, kurie dar nesat, nematot mūsų epizodų visų, yra puiki proga įsigyti tą vadinamą neterminuotą narystę ir nebesukti galvos už 50% nuolaidą, tai visa informacija yra aprašyme video ir ką. Iki kitų kartų.